Na, matyt, laikas jau kažką daryti ir su šituo daiktu. Čia yra viršutinis taip vadinamos kojos reduktorius, kurio viduje yra ir vandens pompa. Žiauriai išdėlis šitas vadinamas rutulinis dantratis. Ir aš jį užsisakiau naują. Ir jisai keliauja pas mane iš Amerikos jau turbūt daugiau kaip mėnesį. Ir tikriausiai dar už kokią mėnesį jis jau atkeliaus. O šitą, kad nuimt, tai reikia išardyti. Nuimt dangtelį, ištraukti su visais guoliais ir po preso nupresuoti. Sako, kad nupresavimui reikia apie 4, jeigu gerai prisimenu, tonų. Tai nejaugi su paprastu guolių nuėmėju nepasieks 4 tonų jėgos. Gal pasieks. Bet paslėptas dangtelį, po dangteliu velenas, tą dangtelį reikia nuimti. O kad nuimti, jį reikia sugadinti. Prasikalė skylė, pilna vandens. Štai jis. Na, čia gali tiek biškį kaitinti, tai nesinori, kad smirdėtų labai, dūmai rūktų. Bandysiu biškį išplauti. Veržlė čia 29 kažkokia tai ten colinė, o aš galvutę turiu 30. Tai tokia jinai biškį. Na, gal ir atsisuks. Įdėjau varžtą tarp dantračio ir korpuso, kad nesisuktų, kai bandysiu atsukti. Aišku, čia turbūt man neužteks jėgos, tai paprastai jį atsukti. Na, bandau pamatuoti, ar tas nuėmėjas iš vis užsideda. Nu, kažkaip užsikabina, bet abejoju labai čia sėkme. Ne, čia taip paprastai. Išsirėžia neblogai jau. Wow. Na ir pasirodo, kad galima ir su guolių nuėmėju nurauti. Štai jisai nulėkė. Na, net nesitikėjau, kad jisai nusiims. Nežinau, ar matosi, bet šitam riebokšliui jau šakutės. Visas suskilinėjęs. Nu, norėsiu dar biškutį čia pavalyti, tai kad neprivaryti ant šiukšlių į vidų. Bandysim užkemšti čia viską šitą. Praėjo 2,5 mėnesio, kaip aš išlupau šitą Ball Gear rutulinis dantratis. Užsisakiau aš jį naują, kadangi jisai žiauriai išdilęs. Tie išdilimai yra labai dideli va šitie. Ir jisai pas mane pagaliau atkeliavo. Grožis. Ir kaip atrodo kitas. Čia buvo Old Stock. Tai yra išgulėjus sandėlį, nauja prekė nepraimta, bet ilgai gulėjus. Na, va, matosi. Norėjau nuimti tik tą Ball Gear, kad nereikėtų ardyti viso mazgo. Nešiminėti guolių, krumpliaračių, riebokšlių, nes va čia va yra tokia tarpinytė, kurios storis yra kalibruotas. Su jos pagalba ir sureguliuotas krumpliaračių laisvumas. Jeigu ardydamas ją sugadinčiau, tai kitos jau nebeturėčiau. Laisvumas yra nuo grubiai 30 iki 45. Čia gaunasi 40 kokios 300. Tai labai įdomu pasidarė patikrinti, kas po šito dangteliu. Na ir pažiūrėjau, kad varžtelė nesunkiai atsisuka, tai nuimsiu ir pažiūrėsiu.
Bet atsisuko palyginti lengvai. Na, sakyčiau, kad viduj visai neblogai čia atrodo. Tai ardyt ar ne? Apsispręsti sunku dėl to, kad turiu šitą dantratį, viskas tvarkoj. Turiu riebokšlius, irgi gerai. Bet neturiu tų kalibruotų tarpinių kalibruoto storio. Neturiu oringo didelio, kuris ten po apačia bus. Ir jeigu aš jį sugadinsiu arba jeigu bus jau niekam tikęs, tai nežinau kaip pasandarinti. Nu gal su hermetiku. Visagalis hermetikas. Dar vakar Paulius man pasišaipė, sako, nebijai variklius išardyto, jau kažkokį ten reduktorių, tai bijai. Tai ardėsiu. Uždedu seną. Štai jisai. Išlind. Bijojau, kad neraščiau čia ko nors baisaus, bet šiaip čia atrodo pakolkas visai gražiai. Na, į viduj čia viskas atrodo visiškai neblogai. Bandysiu dar pamatuoti tą tarpinytę, bet čia jinai jau tokia plonutė, kad... Žiūrėk, čia man... Nu, lyg tai 0,1. Sakyčiau, visai neblogai. Nu ką, reiks bandyti dabar prie vandens siurblio prieiti. Jis yra štai čia. Nu ką, įrėmėm ir pabandom. Nu, neina taip paprastai. Jo, supratau, kodėl siūlo aliuminį naudoti. Štai čia va yra. Irgi tokios plokštelės sudėtos ir netgi dvi, kurios reikalingos sureguliuoti tarpui dantračiams. Išėmė oringą, labai jisai atrodo neblogai. Na ir dabar galima nuimti tas kalibruotas plokšteles. Jos čia yra dvi. Netgi ne dvi, 3. Kaip čia? O kodėl nesitraukime? Štai viskas išėjo. Puikiai. Na ką, galiu pasakyti, kad sparnuotė tai visiškai minkšta. Aišku, jinai sulinkus, bet visiškai minkšta. Čia viduj tai gal ir visiškai neblogai čia atrodo. Tik aš įsivaizdavau, kad čia bus nerūdijančio plieno tas korpus, o čia jis aliuminis. Na ką, sakyčiau, kad išardymas pavyko labai sėkmingai. Viskas lengvai vaikšto. Iš tikrųjų tai visiškai geros būklės tas impeleris tas vadinamas, sparnuotė guminė. Na, bet aš, kadangi jau dabar turiu
naują. Tai reikėtų gal pakeisti. Čia šiek tiek. Svarbus dalykas yra kaištis. Jisai čia niekaip nepritvirtintas, nors rekomenduoju Loctite'o biškį paklijuoti. Išvaliau šitą diską, išploviau šitą tarpinytę, švari tvarkinga, vėlenėlis. Nu, gal ir neverta man jį pilnai išardyti, jisai čia nėra išdilęs, bijau sulaužyti. Šito korpuso aš neturiu, bet jisai šitas dabar visiškai neblogas, bent jau čia niekur nėra išdilimo jokių, tik tai apnašų baltų yra. Išvaliau vidų, tos paviršius, kurie trinasi. Išdirbimo nėra, bet yra korozijos, tokios taškinės. Nuėmiau tą O-ringą, iškrapščiau. Ir va štai. Bet dar neįsikalė iki galo. O kaip toliau kalt, tai nelabai ir žinau. Na gal su tuo senuoju. Na va, puikiai prisikalė.
Džiūstant pečiaus va dabar. Kol anos detalės džiūsta, tai ir šitą norėjau išvalyti taip, kad galėčiau nudažyti. Nu tai krapščiau čia ilgai kokias gal 2-3 valandas. Tuos visus kampučius, ne taip čia lengva. Dabar žymiai geriau atrodo, nors kameroje atrodo, kad čia viskas labai murdzina, bet iš tikrųjų čia arba švarus metalas, arba gruntuotas, tai neblogai. Bet atsitiko toks dalykas. Valiau visą iš visų pusių. Ir štai ką radau. Vat štai čia vat yra įtrūkimas. Jis matos ir kitoj pusėj. Vat štai čia va. Ir kol nenudažyta viskas, tai manau, kad šitą reikia gerai išvalyti ir vežti, kad suvirintų. Nu, kaip čia gavosi? Super. Na va, parsivežiau šį namo. Užvirinu ne tik šitą įtrūkimą, bet ir tuos, kurie buvo nutrūkinėję kraštai. Puikiai. Na, užgaišau tai gal porą valandų, bet jau va, kaip naujas. Ruošiuosi dažyti, užmaskavau. Čia irgi. Išbandysiu naują daiktą. Šilčiausia pas mane namuose katiliniai, tai viską džiovinu čia. Šilta ir išdžius garantuotai. Nu jau, kai jisai toks gražus, tai tada surinkinėsim siurblį, kur įsistato siurblys, o po to iš šito galo, kur įsistato tas ball gear. Kol kas reikia surinkti jį be sandarumo, vien tik taip, kad pažiūrėt, koks tas dantračio laisvumas. Užfiksavau veleną, kad nei kiek nejudėtų. Ir dabar vat šitas vat laisvumas turi būti tarp 0,3 ir 0,45 mm. Na, per mažai.
Po šito dangteliu nepadėjau tarpinės visiškai. Vis tik tai teks dėti tarpinę. Vis tik tai nusprendžiau surinkti pirmą šitą galą. Čia aš dabar nesudėjau siurblio, visiškai čia tuščia. O su anuo sureguliuosiu, nes... Na, tai bandom dabar mes tą siurblį ir surinkti. Ompside, tai reiškia taip. Kaišti. Naują. Čia žiedukas. Radau va tokį, pas save seną dar likučių. Na, kiek prisimenu, reikia prieš laikrodžio rodiklę jį bandyti sukti, kad jisai įsistatytų ten į vidų. Siurblys surinktas. Patepiau šiek tiek hermetiko, labai plonai. Laisvumas per mažas. Reikia tarpinės. Na, už kadro aš iškirpau dar vieną tarpinytį, nes ana buvo per plona vis tik tai. Suteptas. Bandysiu biškį nuriebalinti. Nu, reikia nuriebalinti ir šitą dar. Taip atsitiko, kad naujojo dantračio skylė šiek tiek mažesnė ir net nelenda galvutė. (32, 33). Super, tobula. Užkonservuota. Na, pagaliau su tuo viršutiniu reduktorium baigiau. Belieka jį sujungti su apatiniu reduktorium į vieną visumą ir laukti iki pavasario, kol galėsiu uždėti ant laivo. Tai čia yra pabaiga. Padariau vieną klaidą, įdėdamas šitą vėlenėlį, nepatepiau šlico su tepalu. Tai kitą kartą gali sunkiai išsiardyti.